Bet jūs tai... kalbate taip, lyg duotumėt suprasti, lyg leistumėt suprasti, kad jūs pakišo. Lietuva yra gera šalis, kur yra daug gerų žmonių, kurie siekia aukštų tikslų. Tu man ne proto. Ne, matau, pinigai yra verslinkui jo įrankis. O korupciją nušluosime su trenksmu. Paskambink man ir pasakysiu kaip. Balsuok už liberalus ir viskas bus gerai. Tarp esame, jūsų tie santykiai su prezidente, jie nebuvo blogi. Ir turbūt prezidentė visai nebūtų buvusi prieš, jeigu jūs būtumėt užėmęs premjero postą. Tai ne kiekvienas verslininkas yra sąžiningas. Kad už korupcinės veikas buvo pradėta per 700 iki teisminių tyrimų. Tačiau ne vienas kyšininkas nebuvo nuteistas laisvės atėmimu. Tai dabar te trūksta, kai visada, truputėlį pinigų. Ar šiandien dar galiu jūs vadinti žurnalistu, ar ta karjera jau yra baigta? Na tai čia be prezidentė šmeišto kampanija, kuri dabar prieš mane vyksta ir aš ją papuoliau dėl dviejų priežasčių. Antra priežastis, kuri yra... Žmonės turi rinkoje savus interesus. Tai ir ką? Tai apie faktus dar tada grįžtant prie prezidentės laiško, kuriame Masiuliui buvo nurodoma perduoti linkėjimus koncernui ir pasiūlyta patraukti savo skaliką, kur skaliku, tai. Na, galima sakyti, jūs panašu pavadintas esate. MG.